pats sau herojus. Labas rytas, mėly žinių radijo klausytojai, rubrika Pats sau herojus. Sveikos gyvensinos trenerė yra Rasa Mončiunskaitė šalia manęs ir Alanas Zeranovas. Labas rytas, Alanai. Apie maistą žadame pakalbėti su jumis. Praeitose laidose minėjom, kad treniruotę ir aktyvų gyvenimo būdą turite rinktis pagal gyvenimą, pagal savo darbo grafiką, kad jums būtų patogu ir gera. Tai yra patys svarbiausi momentai, ane? Kalbant apie mitybą, įdomi tema. Noriu pasakyti tokį dalyką. Esminį faktorių vaidina sportinėje mityboje baltymai. Ar mes deginam riebalus, ar mes didinam raumenų masę, kas yra visų svajonės šitie du dalykai, tačiau kertinį vaidmenį lemia angliavandeniai. Jų padidinimas įtakoja vieną pusę, jų sumažinimas gali įtakoti kitą pusę. Tai apie tai pakalbėsim galbūt. Taip, bet pradėsim vis dėlto nuo klausimo. Dažnai kyla klausimas, ar valgyti prieš treniruotę, galiu blogai jaustis, gali būti sunku sportuoti, žmonės sako, ir tuo teisinami sako, nevalgysiu geriau. Iš tiesų, valgyti prieš treniruotę yra būtina, tik pasirinkti reikia tinkamą laiką tą daryti. Jeigu turite daugiau laiko atsikelti anksčiau arba sportuojate vakare, tai pasirinkti reikėtų valandą arba 3 valandas prieš treniruotės, na, plus minus. Pagal medžiagų apykaitą, taip. Pasirinkti valgymą reikėtų būtent tokiu intervalu iki treniruotės. Jeigu tai yra rytas, galima, pavyzdžiui, ryte suvalgyti avižinės košės su vaisiais arba jogurto su vaisiais, kažką panašaus, tai turėtų būti prieš treniruotę, turėtų būti maistas sudėtingų ir paprastų angliavandenių mišinys. Kodėl reikėtų valgyti, kad turėtumėm energijos? Kodėl reikėtų valgyti tam tikrą laiką prieš treniruotę? Tam, kad virškinimas neapsunkintų pačios treniruotės ir turėtumėm pakankamai jėgų, nes didžioji dalis virškimo metu, didžioji dalis kraujo susitelkia aplink žarnyną ir tuomet kraujas sunkiau patenka į raumenis. Ir atvirkščiai, jeigu sporto metu visas kraujas iškeliauja į raumenis, tuomet apsunkėja virškinimas. Tai tie procesai yra kartu susiję ir iš tiesų, na, virškinimas ir stipri fizinė veikla, na, šiek tiek prieštrauja vieni kitiems. Ko reikėtų nevalgyti? Sunkiai virškinamo, riebaus maisto, kepto maisto, kuris gali labai stipriai apsunkinti virškinamąjį traktą. Na, jeigu turite labai mažai laiko prieš treniruotę, pavyzdžiui, pusvalandį, 15 minučių, geriausia tiks vaisius. Tokie patarimai prieš treniruotę, bet reikia nepamiršti, kad labai svarbu pavalgyti ir po, nebadauti. Tai, Alanai, ką valgyti po treniruotės? Kaip maitintis? Jo, įdomus dalykas yra dar toksai, kad per treniruotę, jeigu tu užtrunka treniruotė tikrai ilgai, jeigu tu pradedi sportuoti 1,5 valandos ir daugiau, būtų visai neprašau panaudoti tokius dalykus kaip amino rūgštis, BCA amino rūgštis, pavyzdžiui, kurios yra, sakykime, katabolizmą organizmo truputėlį atitolina ir neleidžia jam vykti, neleidžia vykti griaunamiem procesam ir jie išlaiko tavo kūno efektyvumo, raumenų, visą darbą ir panašiai. Tai čia būtų treniruotės metu, ką galima būtų vartoti. Dabar, kalbant apie po treniruotės, apie visą mitybą, tai čia nuomonės išsiskiria. Vieni sako, kad nereikia valgyti angliavandenių, greitųjų angliavandenių, paprastų angliavandenių iš karto po treniruotės, nes reiškias, treniruotės metu sužadintas augimo hormonas, somatropinas, jisai reiškias, yra reikalingas tam, kad auktų mūsų raumenis ir reiškias, audiniai visi didėtų ir panašiai, jisai prieštarauna insulinui, kuris išsiskiria tuo metu, kai tu pavalgai greitųjų angliavandenių skrandyje. Tai vat, tie du hormonai, jie tampa viens kitam priešiškit. Vieni sako, nevalgykit paprastų angliavandenių, nes tada neaugs ten raumenis ir taip toliau ir panašiai. Tačiau kiti sako atvirkščiai, kad mesgi juk netenkame labai daug energijos treniruotės metu, mums reikia papildyti angliavandeniais iš karto greitai po treniruotės, tam, kad po to baltymas nebūtų naudojamas kūno atsistatymui ir tai regeneracijai visoje, ne? Iš karto. Tai kaip energijos šaltinis. Tai va čia yra tokios nuomonės. Tačiau į viską reikėtų pažiūrėti šiek tiek globaliau, šiek tiek plačiau ir ta žmogus, kuris kategoriškai sako, tau sako, padaryk va taip ir ne kitaip, tai dažniausiai sako, kad jisai neišmano kažkokio dalyko. Tai čia irgi yra toksai vat, posakis, tai manau, kad prieimas prie kiekvieno bendrai yra labai svarbu, tačiau pagrindiniai patarimai būtų tokie, visų pirma, jeigu jūs ką tik pradėjote sportuoti, nepulkite pirti įvairiausių baltyminių mišinių, duokit biškį savo pasportuoti ir tada nuspręskite ir pasitarkit su treneriu, kada jums juos vartoti. Jeigu jūsų tikslas yra mesti svorį ir jūs esate, sakykime, endomorfas arba vadinamas tas, kuris yra linkęs aukti svorio arba apkūnesnis esat, tuomet nepatartina būtų iš karto patreniruotis, vartoti, sakykime, tų paprastų angliavandenių, į kuriuos įeina ir saldėjai visokiausi produktai arba maistas.
Jeigu jūs esate, sakykime, greitos medžiagų apykaitos žmogus arba jūs norite linkęs aukti svorio, galite tą dalyką padaryti paprastai angliavandeniai po treniruotės, jie tikrai jums bus į naudą. Tačiau vienareikšmiškas dalykas yra tas, kad praėjus vienai pusantros valandos po treniruotės reikėtų uždaryti tą vadinamą angliavandenių baltymų langą, kur reikia pavartoti sunkiųjų angliavandenių ir baltymų ir tokiu būdu savo kūną įmesti į, jau sakykime, tą poilsio ir atsistatymo ir statybinį režimą, kad auktų raumenukai, atsistatinėtų visas kūnas ir jaustumėmės kitą dieną. Puikiai. Tai vat, manau, kad būtų tokios pagrindinės mano išvalgos apie mitybą. O ką svarbu daryti prieš, per ir po treniruotės, tai yra gerti vandenį, o apie tai išgirsta mūsų kitoje laidoje. Jūs klausotės rubrikos Pats savo herojus, priminsime, kad visas laidas ir jų įrašus galite rasti Žinių radijo tinklalapyje žiniuradijas.lt ir My Hero bloge. Iki pasimatymo. Iki. Jūs klausotės Žinių radijo.